friendly surprise. Hey girl, your precious eyes, you're moving so divinely, it's no lie. Hey doll, don't compromise, better tell me one thing that I should know. What you gonna do if I ask you to join my life? What you gonna say if I show you the way to brighter day? What you gonna do if I ask you to dance tonight? I show you the way to brighter day. What you gonna do if I ask you to dance tonight? Dance tonight, dance tonight, dance the whole night. Hey girl, I like your sight, it feels like a fluorescent moonlight. Hey girl, you demonize, you paralyze, you hypnotize. Ačiū Vincentui Linkevičiui, jo numeris yra 02. Telefono numeris yra 1667. Nepamirškite, kad žinutėje reikia įrašyti dvi ženklį jums labiausiai patikusio atlikėjo numerį ir skambučio bei žinutės kaina yra 1 litas, tai žino net ir ponas Linkevičius. Ir iš vieno telefono numerio už vieną dainą galima balsuoti ne daugiau nei 5 kartus. Štai taip. Na, o dabar žodis komisijai, kol atsikvėps, žinoma, judrus buvo pasirodymas. Žiūri komisija, Zita, prašau. Aš turiu tik klausimą, nesupratau, kas ten tiem vyram maskatavosi. Ar ten kaina, kas ten prie to diržo? Ten buvo kaina. Kaina? Tai kas ten turi kainuoti šitiek? Kiek tavo vyrukai kainuoja? Kiek tie vyrukai kas kainuoja? Ten? Ten diržos? Čia labai brangus vyrukai, kadangi mes esam studentai, mes tiesiog neturim galimybių nusipirkti, mes skolinamės ir dėl to ir gražinsim tos rubelius. Ai, čia pačių rubelių kaina. Taip. Ai. Taip vadinamosios etiketės. Taip, etiketės. Patarimas tiems, kurie nori dalyvauti panašiuose konkursuose, nueinate į parduotuvę, lyg tai nusiperkate rubelį, bet nenukerpate etiketės, nes po to galima gražinti su etikete. Va. Svarbiausia žinot, kurioje vietoje pakabinta etiketė. A, tai vat, labai svarbi vieta. Tai reikia dabar pasižiūrėti, kad po to nenusipirkti priprakaituotų, nes bus atiduoti į parduotuvę. Ne, tai viskas bus išvalyta, aišku. Čia, kaip suprantate, mėly žiūrovai, šmaikštauja tiek komisijos nariai, tiek ir Bonas Linkevičius. Dar galbūt Zita kokią nors apie pačią dainą, ne tik apie kabančius. Na, čia ne mano stiliaus daina, bet jauni žmonės pasirodė visai neblogai, nes jie, negalėčiau pasakyti, žinot, kaip būdavo? Ankstesniais kartais išeidavo tokie, kurie išeidavo ant durniaus. Tai man smagu, kad išeina antras kolektyvas ir ne ant durniaus, o visai rimtai, neskaitant tų maskatuojančių kainų. Tos maskatuojančios padarė įspūdį Zitai. Aš tai manau, kad tai yra slaptas ginklas, kad visi žiūrėtų į tuos maskatuojančius ir mažiau klausytų dainos. Čia toks... Matai, žiūrint, kas kur maskatuoja, tai... Bet irgi... Taip, Darius gal tars keletą rimto žodžio.
Gerai, kalbam apie muziką, jeigu čia Deividas, kada jis minėjo, kad reiškia tokios kaip pirma daina muzikos yra daug, tai tokios ko gero yra dar daugiau. Ne, nu, sakykime, man tai yra labai jau paprastai ir paprastai tiesiog padaryta daina ir jis šiek tiek man neįdomi, aš, sakykime, ją nelabai tikėčiau. Mes jau seniai važiuojame į Euroviziją ne tik, kad sudalyvauti olimpiniu principu, mes norime ir nugalėti, ir bent jau iš pusfinalio patekti į finalą. Tai aš nelabai tikiu, kad tokia daina galėtų patekti į finalą. Plus vėlgi, sakykime, na, Eurovizija ir šeštai, pažiūrėkite, lemputės, blizgučiai, kažkas tai. Pas jūs toks biški aerobikos stilius, jis toks klubinis, nu, jis man nelabai netgi žiūrėtųsi Eurovizinėje scenoje. Tai dovanokit, bet aš netikiu ne jumis, beje, jūsų tikrai labai gražus balso tembras, manau, kad jūs galite puikiai dainuoti ir visą kitą, bet aš netikiu pačia daina. Tiesiog aš ją netikiu dėl to, ji nėra bloga, bet aš ją netikiu dėl to, aš rašysiu, na, taip, vidutinį balą, taip sakyk. Darius Užkuraitis netiki. Neįtikinote, tie kabantys tik visi tai padarė įspūdį. Deividai Zvonkau, dar turite ką pridurti? Na, daina man patiko, nepaisant to, kad nekelmickaitės stiliaus. Va, bet aš pritarčiau Dariui, gal ji visgi labiau tinkama radijui negu televizijai. Ji labiau klausimuisi, gal netgi fonui, bet visai mielai klausosi. Ramūnai Zilnį, prašau jūsų vienis į su visais dabar nesutiksiu ir pasakysiu, kad aš visai laisvai įsivaizduoju, kaip tokia daina gali praeiti iš pusfinalio į finalą. Esu matęs, kaip tikrai daug prastesnės dainos iš pusfinalio į finalą praeina ir panašaus pakankamai skambesio ir niekas negali suprasti, kaip tai įvyksta, bet tai įvyksta. Kalbant apie pačią dainą, pirma mintis, kuri atėjo į galvą po kokių 10 sekundžių, George'as Michael'as, kokiais 1984-aisiais, kadangi tada jisai nemažai dainavo panašių į tai kūrinių. Vincentai, na, pats tikriausiai pripažinsit, jūs dar nesat George'as Michael'as. Jums dar reikia šiek tiek tobulėti ir tai, man atrodo, truputėlį jums kišo koja šiandieną. Buvo truputėlį jaudrio tokių ženklų, buvo šiek tiek galbūt ir su kvepavimu vienoje kitoje vietoje problemų, bet pats kūrinys aš visai nematau priežasties, kodėl jisai, jeigu jau, na, kalbam apie tai, kad daina tinka radijoje, aš nematau priežasties, kodėl jinai neturėtų tikti ir Eurovizijoje. Ir aš manau, kad jūs tikrai šiandieną įvertinsiu geriau negu vidutiniškai, tai tikrai. Vincentai, žodis, televizijos žiūrovai nepaperkami, jie turi savo nuomonę, galite dar padaryti jiems kažkokį tai pranešimą, kodėl tos kaboja, reiškia, arba kodėl vat, taip dainavo, to ne kitaip, ir kodėl ši daina turėtų visus priblokšti Eurovizijos konkursui. Na, aš tiesiog manau, kad visais metais yra kopijuojama kažkas iš praeito nugalėtojo, tai aš tiesiog noriu pasakyti, kad aš tikiu savo 80 metų stilium ir aš manau, kad jis atgyja ir aš manau, kad pilnai su tokia daina galėčiau dalyvauti Eurovizijoje. Taip, ačiū. Šio atlikėjo numeris yra 02.